Pieno ūkių šeimininkai nuolat ieško, kaip atpiginti produkciją. Nebijantiems naujovių tai pavyko padaryti, naudojant probiotiką karvėms. Ūkininkai Rupšaičiai turi 500 melžiamų karvių. Per 15 metų buvo ir geresnių, ir blogų laikų, tačiau beveik nuolat lydėjo didelis somatinių ląstelių skaičius. Pieno kokybė labai pagerėjo, kai šeimininkai karvėms pradėjo duoti neseniai Lietuvoje pradėto gaminti probiotiko. Pieno kokybė labai pasitaisė, pagerėjo. Buvo somatų, atžvilgio, riebalo, baltymo. Gerėja pienas labai nuo priedų atitinkamų. O tai tos priedus jūs duodate jau beveik metai, ar ne? Nuo pavasario. Kai pradėjom bandyti, taip ir jau reikia jos pastoviai kiekvieną dieną duoti jom, kad jaustųsi efektas. Kiek duodate, kokį tą efektą pajutate? Duodam jom į parą vieną kartą po 100 gramų. Tai sakyčiau, ne taip daug. Pagrindė efektas yra geriausias, kad sumažėjo somatų kiekis ir padidėjo riebalai, baltymai. Tai jau ką pienininkam, tai yra geriausias rodiklis. Buvo ir 300, iki 400, o dabar pusantra ir 100, dabar jau tikrai ženkliai sumažėjo labai. Ir baltyms padidėjo, ir riebals, negaliu pasakyti tiksliai kiek, bet tikrai daugiau, dabar didesnis yra daug. Ir pačias karvės mažo, kad geriau jaučias. Kokius pašarus duodat karvėms? Pašarus patys gaminamės, daugiausiai tai buvo rulonai šienainio, sausesnius, drėgnesnius. Ir patys ir šeriamės susivežę. O paduoti tą probiotiką nėra sudėtinga? Probiotiką tai išdalinam. Štai yra maišeliuose pasuoti po 15 kg. Pasisėmėm į kiberą ar kokį induką ir paraini, padalini panašiai po 100 gramų. Ūkininkai pasakojo, kad padidėjo ir primilžis. Anksčiau iš karvės melždavo 6-7 tonas pieno per metus, o pernai beveik 8 primelžė. Rupšaičių ūkis nedidelis, palyginti su Lukšių žemės ūkio bendrove, kuri garsėja stipriu pieno ūkiu. Čia dideli primilžiai, aukšta pieno kokybė. Nežiūrint to, bendrovėje taip pat pasiteisino probiotikų naudojimas. Bandymo rezultatai parodė tikrai teigiamą poveikį. Bandymo laikotarpis truko 3 mėnesius ir toj grupėje fiksuoti rodikliai parodė kilimą pieno riebalų. Fiksavom tokius dalykus kaip somatinių ląstelių skaičiaus mažėjimą, sveikatingumo tais mėnesiais tokį gerėjimą ir pašaro sausos medžiagos suvartojimas taip pat buvo geresnis. Tai labai buvo geras pavyzdys to ieškojimo, tuo sunkmečiu, kada reikia surast kažką tai dar naujo surast, kad sumažint pieno savikainą. Ir probiotikai parodo, kad tai būtų dar vienas iš sprendimo būdų. Neigiamas poveikis pašaro, blogesnio pašaro yra žymiai mažesnis. Gyvulys gerai išnaudoja pašarus, teigiamai tai atsiliepia produkcijai ir be abejo pieno savikainai. Šiuo metu Lukšiuose vyksta bandymas, kaip probiotikai veikia veršelių auginimą. Bandymas prasideda pirmą gimimo dieną, veršeliai sveriami. 14 dienų gaus probiotiką, fiksuosime, kaip jisai auga, vėl po 14 dienų jo svėrimas, koks jo priesvoris, fiksuosim jo sveikatingumą, na ir laboratoriniai tyrimai parodys jo kraujo mėginių ir išmatų mėginių, kažkokius tai pasikeitimus. Lietuvoje pirmasis granuliuotas probiotikas laktuojančiams karvėms pradėtas gaminti praėjusį pavasarį, kuriami ir netrukus bus pradėti gaminti probiotikai kitoms gyvulių grupėms. Visų pirma, tai yra sveikatingumas gyvulio, antra tai, kad yra gerinami pieno rodikliai ir didinamas, aišku, pats pieno kiekis nuo 2 iki 5 litrų. Probiotikai suaktyvina gyvulio virškinimo sistemą, fermentaciją ir pašaro įsisavinamumą. Sutvarko prieskrandžio pH, ko pasekoje automatiškai sumažėja mastitų kiekis, padidėja pats pieno kiekis, riebalai, baltymai. Urijas tvarko. Saugusim gyvuliam yra, reiškia, pats probiotikas yra granulių pavidelė, jos nedidut, yra tvirtos, drėgmė nuo 8-9%, jos turi labai malonų kvapą, gyvuliai nori ėda ir privalumas tai, kad reiškia paprasta paduoti jas. Taip pat yra sukurtas produktas veršeliam,
Lactobrand Junior probiotikas su prebiotiku, ten į plius amino rūgštis dar yra, mikroelementai kai kurie. Taip pat daugelis ūkiai užsibandė, rezultatai teigiamą gauna. Sausą granuliuotą probiotiką kurti padėjo Veterinarijos akademijos mokslininkai. Darbas truko apie 5 metus, kol buvo atrasta, kaip išlaikyti bakterijas gyvas sausose granulėse. Mokslininkai taip pat atlieka mokslinius bei gamybinius bandymus. Bandymai buvo atlikti keliuose ūkiuose, tai viename vat, iš tų ūkių gavome tokius rezultatus, kai pieno produkcija padidėjo 2-3 litrais. Iš tų karvių, kurios gavo tą probiotikų mišinį, kitame ūkyje mes produkcijos padidėjimų nepastebėjome, bet ilgiau išsilaikė laktacijos tas pikas, pasireiškėsi karvės, kai tuo tarpu kontrolinės grupės karvių produkcija palaipsniui mažėjo. Be šitų dalykų mes pastebėjome šiek tiek padidėjusį pieno riebumą bandomųjų karvių abiejose ūkiuose ir natūralų somatinių ląstelių koncentracija skaičius sumažėjo tiek viename, tiek kitame ūkyje. Kas liečia dar kitus, sakykime, tokius dalykus, kas aišku be abejo siejasi ir su ta produkcija ir pieno riebumu, tai sausosios medžiagos sunaudojimas. Ūkiai turi daug problemų su mažais veršeliais, todėl buvo bandytas probiotikų poveikis jų sveikatai. Pasak Ramūno Antanaičio, tyrimų rezultatai parodė, kad gerokai sumažėjo veršelių organizmo acidozė, greičiau atsistatė jų sveikata ir priesvoriai po ligos. O dabar artėjančios parodos ką pasėsi dalyviai pristatys žemės ūkio technologijų naujoves. Šiemet paroda ką pasėsi vyks jau 22 kartą. Žemdirbystės kultūrą ir tradicijas formuojančią ir puoselėjančią parodą pastaraisiais metais aplanko apie 100 000 lankytojų iš Lietuvos ir užsienio šalių. Tai žemdirbiai, žemės ūkio specialistai, mokslininkai ir visiems jiems aktualu naujausios technologijos, inovatyvūs sprendimai, žemės ūkio sektoriaus pokyčiai ir tendencijos. Kovo 30-ąją prasidėsiančios parodos pagrindinis rėmėjas – uždaroji akcinė bendrovė Dojus Agro, šiemet pasitinkanti 25-asis veiklos metinės. Generalinis direktorius Audrius Kavaliauskas sako, kad būti pagrindiniu parodos rėmėju yra didelė garbė. Didelė garbė būti išaugusios tokios parodos rėmėjų, nes iš tiesų paroda vyksta jau eilę metų ir mes generalinių rėmėjų esame eilę metų, tačiau pats parodos dydis, lygis, pristatomos technikos gausa iš tiesų labai smarkiai pasikeitė per tuos metus, įgavo naują kokybę ir tiesiog žengti koja į koją su paroda ir sugebėti su to lygiu ir prisidėti prie to lygio kėlimo yra be abejo didelis įpareigojimas ir didelė garbė. Tikėdamasi pateisinti parodos lankytojų lūkesčius, bendrovė pristatys iš esmės naują inovatyvų kombaino modelį. Mūsų naujasis T670 kombainas buvo pristatytas 2008 metais šiaip. Pats kombainas. Bet technologijos keičiasi, laikas bėga ir mes vėl sugrįžtam su tuo pačiu kombainu, bet tik tai žymiai tobulesniu. Mes pristatėme X pjaunamąją, tai yra mūsų keičiamo stalo pjaunamoji. Nuožulnioji kamera yra sustiprinta, išgreitį tas transporteris, kad mes galėtume pasiekti didesnį našumą. Bet žinoma, kombaino širdis yra separavimas. Separavimas tai yra šiuo momentu šis kombainas turi didžiausią aktyvos separacijos plotą rinkoje. Kritikliniuose kombainuose. Sekantis žingsnis, kur žandyras vėlgi atnaujino, reiškia, yra padidintas valymo sistemų plotas ir valymo sistema. Dabar yra didžiausia kritiklinių kombainų rinkoje. Valymo sistema siekia netgi 6,3 kvadratinio metro. Įdiegus naujus sprendimus, kombaino modelis T670 tapo 15-20% našesnis. Be gausybės techninių sprendimų, kombainas turi visą šio laikinę išmanėją įrangą. Turime interneto ryšį, mes matome kombaino lokaciją,
Mes matome, kada kombainui reikia keisti tepalus ir servisas tai žino, gali paskambinti greičiau nei klientas paskambino. Mes matome bet kurį gedimą, kuris, sakykime, neteisingas kombaino eksploatavimas, ne, per dideli nuostoliai. Visa tai gali matyti Dojos Agro servisas ir padėti klientui konsultuoti jį nuotoliniu būdu. Vos prieš keletą mėnesių Lietuvoje, Panevėžyje, bendrovė Bioenergy pradėjo gaminti pirmąjį lietuvišką bakterinį preparatą mineralizacijai skatinti Ruinex. Gaminys praėjusią vasarą buvo išbandytas ūkininkų ūkiuose, o gauti rezultatai pranoko šios biologinės priemonės kūrėjų lūkesčius. Kaip teigia Bioenergy atstovai, bakterijos yra gyvos, todėl labai priklauso nuo aplinkos sąlygų. Dažniausiai bakterijų turintys produktai yra trumpai galiojantis, todėl gamyba čia pat Lietuvoje garantuoja bakterijų gyvybingumą ir geresnį veikimą. Ruineksas produktas, kuris mineralizaciją skatina, iš tikrųjų augalų liekanos pakankamai stiprus ir mes tikrai, nu, netgi iš rudens po kelių savaičių turėjome tikrai labai gerus rezultatus, tiek laboratorinius, tiek ir gamybinius laukuose. Ir ne tik vienuose laukuose, iš tikrųjų mes, nu, stengiamės apimti kuo didesnį, nes skirtingose regionuose. Ir aišku, didžioji dalis tų rezultatų pasimatys jau pavasarį, bet tačiau jau mes atlikę tam tikrus tyrimus, matėm, kad netgi tų pačių, sakykime, patogeninių grybų skaičius sumažėjęs ir ta pati mineralizacija, iš tikrųjų, šiaudo struktūra, jinai visiškai pakeitusi ir tikrai suardyta. Panevėžyje pastatytoje Bioenergy biologinių preparatų gamykloje naudojamos technologijos sustabdo bakterijų augimą zoosporos stadijoje, kuomet jos yra stabilios ir atsparios neigiamiems aplinkos veiksniams. Tokios jos pristatomos ūkininkams. O patekusios į palankę aplinką, dirvožemį ima daugintis ir skatinti mineralizacijos procesus. Daugiau apie šią technologiją taip pat bus galima sužinoti parodoje Ką pasėsi. Bendrovės Rovaltra stenda puoš kandidatas į parodos Ką pasėsi medalį Merlo teleskopinis krautuvas. Tai krautuvas ir transportavimo mašina viename, nes gali temti iki 20 tonų krovinį ir važiuoti 40 km per valandą greičiu, pakelti beveik 4 tonų krovinį į 10 metrų aukštį. Esam pateikę vieną iš geriausių produktų Merlo teleskopinį krautuvą, kurio techniniai parametrai yra turbūt vieni iš geresnių. Tai 10 metrų turinti krautuvą, kurie keliamoji galia yra 3,8, variklis yra 122 arklio jėgų ir jo konstrukcija skiriasi. Teleskopinio krautuvo strėlėje sumontuoti visi hidrocilindrai ir visos hidrošlangos, kas apsaugo nuo pažeidimo. Yra pilnavidurės žiedas, kuris pagal darbo saugumą saugo darbuotoją. Transmisija yra hidrostatinė. Krautuvo prošvaistė beveik 50 cm. Važiuoklės tilto apkrova padalinta po lygiai priekiui ir galui. Krautuvėje įdiegtas reversinis ventiliatorius, tad į radiatorių patekusios dulkės tiesiog išpučiamos. Erdvėje beveik 1 metro pločio kabinoje tilps ir stambesnis ūkininkas. Aš tikiuosi, kad Aleksandro Stulginskio universitetas įvertins šitą teleskopinį krautuvą teigiamai. Ir gal gausim ir kažkokį medalį, ar taip kokį diplomą. Į kiekvieną parodą žmonės ne tik pasipuošia, bet ir atsiveža pačią gražiausią techniką. Džiaugiuosi, kad šita paroda, Ką pasėsi, vis plečiasi ir plečiasi. Ir sakysim, mūsų bendraujamos firmos susitikus ar Simos tarptautinėje parodoje, ar Eimos tarptautinėje parodoje, visuomet su džiaugsmu pakalba, kad jūsų paroda, jinai klesti ir jinai su mielu noru, jie nori atvažiuoti ir pasidomėti, ką mes pristatome. Aleksandro Stulginskio universitetas kartu taip pat organizatorius yra ir Agrobalto parodos. Mane tikrai stebina, kai tuo pačiu metu vyksta 2 parodos tam pačiam mieste ir Žemės ūkio ministerija matosi daug turi lėšų, kad gali organizuoti konkurencingą parodą ir tuo pačiu liktai atstovaudami ir Ką pasėsi ir Agrobaltui. Man atrodo, kad reikėtų dabartiniai valdžiai kažkiek tai nebemėti tų lėšų ir vieną kartą susikoncentruoti tą parodą, kur yra tikrai tikslinga žemdirbiams. Kad paroda Ką pasėsi tikrai yra pats svarbiausias renginys žemdirbiams, rodo kasmet čia plūstančios ūkininkų minios.
Kaimo akademijos laikas baigėsi. Nuo šiol vėl susitiksime kiekvieną sekmadienį 8.30 Lietuvos ryto televizijos eteryje. Geros jums kloties!